Į turbūt vieną simboliškiausių kovo 11-ąjį skirtų renginių šiauliečius kvietė Kultūros centras Laiptų galerija. Minint Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną, šalies istorijai sunkiausi ir reikšmingiausi įvykiai priminti unikalioje parodoje. Čia atidaryta sovietinių lagerių kalinės disidentės Jadvygos Bieliauskienės kūrybos darbų paroda. Ekspozicijoje pristatoma pusšimtis per 25 metus praleistus Intos lageryje ir iškart po paleidimo kurtų akvarelių. Šios disidentinio laikotarpio legendos parodą šiauliečiams pristatęs jos sūnus prisipažįsta, jog galimybė mamos kūrybą parodyti visuomeniai kaskart svarbus įvykis ir jam pačiam. Mat anksčiau nebuvo nė minties surengti parodą, atrodė, kad akvarelės įdomios tik giminėms ir bičiuliams, kol darbų ir profesionalaus jų atlikimo nepagyrė profesionalūs menininkai. Rimantas Dichavičius su savo įtraukimu ir savo tokiais padrasinimais, pripažinimais, kad tai yra iš tikrųjų gera technika, meistriškumas ir jis netgi pasakė knygų mugėje pristatydamas knygą, kad iš šiuolaikinių dailininkų tokią techniką, tokį išpildymą gal 1 iš 10 galėtų pademonstruoti, tokia kaip yra viename kitame iš šitų paveikslų, jai pavykusių. Prieš keliarius metus anapilin iškeliavusios Jadvygos Bieliauskienės sūnus prisimena vis atžavėjęsis mamos kūrinių realistiškumu, kaip juose paprasčiausiomis priemonėmis tikroviškai vaizduojama Intos lagerių skurdi kasdienybė, aplinka, daiktai ir gamta. Šiaip kaip jos asmenybės papildymui, aišku, labai džiaugiuosi, kad jinai tada nebeišliks žmonių atminti vien tik tai kaip kalinė, kaip tokia visuomenės veikėja, kaip daugelis ją žino. Daug kas tą pamatė paveikslus ir sužino šitą faktą, iš tiesų taip maloniai nustemba, kad jinai paišė. Ir man džiugu, kad ta kita asmenybės pusė taps žinoma žmonėm istorijai. Jadvyga Bieliauskienė gimė 1929 metais, mokėsi Kretingos ir Palangos gimnazijose. Būdama gimnazistė įsitraukė į pasipriešinimo veiklą, buvo suimta 48-aisiais ir nuteista 25 metams laisvės atėmimo, įkalinta Intos lageryje. Po Stalino mirties išlaisvinta 1956 metais, nuo 71-ųjų vėl ėmėsi pasipriešinimo veiklos. Aktyviai kovojo prieš tikinčiųjų persekiojimą, platino pogrindinę savilaidos spaudą, dirbo su jaunimu, rengė politinės, patriotinės, meninės programas. Už tai antrą kartą suimta 1982 metais ir nuteista 4 metams laisvės atėmimo ir 3 tremties už valstybės pagrindų griovimą. Perestroikos laikais dėl tarptautinių žmogaus teisių organizacijų, Jungtinių Amerikos valstijų prezidento ir kitų demokratinių šalių politinių lyderių spaudimo buvo atleista nuo trėmimo bausmės ir išlaisvinta. Grįžusi įsiliejo į Sąjūdžio, Krikščionių demokratų partijos ir kitų organizacijų veiklą, platino Sąjūdžio spaudą. Po kruvinųjų 1991 sausio įvykių įkūrė Lietuvos nepriklausomybės gynimo sausio 13-osios brolija. Buvo jos vadovė. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios.